Sakau, aš žaviaus, nice. Kaip pirmoji vietoje žmogus žaidžia, jis nesveikas yra. Bet čia blenkas, jis... Dievas. Vytautas klausiu, koks rankas? Lemas. Šiandien bandom su Prima siekti, vat ką turi pirotechnikas. Tai bet šiaip Lemas, turim 4 vinus iš eilės. Ir jeigu žaisim su vat kitu su Primu, tai didelį tikimybį mane pritems. Pritems prie su Primo irgi. I'm low. Mažiausiai tikėjaus, kad jis ten bus įdomi pozicija. Jam visiškai nepalanki pozicija. Tuo nach. Nežinau čia kaip žaist. Reikia taip pat gerai žaist, trumpai tariant. Jeigu mes norim laimėti, reikia lygiai taip pat gerai žaist. O tai reiškia, kad... Naudoti granatas achujenai. Pozicijas laikyti achujenai, šūvis pataikyti achujenai. Nežinau. Apa. Štai mano sąskaita avaperio. Main steps. Atidaryta. Quad still quad, I think. Last was in the quad. Now quit beside somewhere. Should be low. Neužteko mano 3 kilų. Bet man reikėjo tą gaut, kada jie krosino bent vieną kilą, tada reikėjo gaut. Sako Vasilius, su avapu šaudau gerai, štuką 400 surinkau per 4 mėnesius. Čia ne tiek, kad tu gerai šaudai, tu tiesiog apsėstas avapu, aš įsivaizduoju. Tu žaidi tik su avapu, aš nesiduoju, kaip tu gali tiek daug prišaudyti su avapu. Čia turi būti kažkoks, nu, sakau, apsėdimas, kažkoks insane tipo noras su avapu žaisti. Aš, pavyzdžiui, net neturiu tokio patrauklumo vienam ginkui, nors sakyčiau, kabutėse jaunystėje gal ir žaisdavau. Tik su AVP. Manau visi turėjom AVP erą. Ypač jeigu Kenyesą stebėjot. I got a bomb. Main. Minus 54. He's behind smoke. Where is the bomb? He got a bomb. He can go back. I think he's going back. Squeaky might could be squeaky. A. Yeah, could be squeaky actually. Yeah. He's low. Time. Quad. Mid. GG, propiton. You have the first. Oh my god. Iki paskutinės sekundės. Nu čia... Nahui. I need drop guys because... It's very hard to watch A with farmers. Go AP. Take AP, man. You sleep. Where, man? Oh, fuck. Oh, yeah. Purple, can I get up? I was smoking, man. Izraeli was like, aš rūkiau, sorry. Aš rūkiau po pergalės. Jie tiesiog ant tiek chillina. Cigariuką ar ten Naiko sarūko. Elektronkė. Čiuka, sorry, aš rūkiau. Vietoj to, kad avapą paimt gan kertinį ginklą. Let be? Oh, okay. Nice. Čia bėjau antras raundas, kai mes turėtume laimėti, nors tipo va blenkas liko, nieko nežinau. Nu gerai, pasisekė. Uf, tas supistas blenkas, na, 8-7. Aš jums atsakau, būtų rezultatas kokį 14-1, jeigu ne vienas violetinis. Rimtai, būtų 14-1, mes būtume pirmą pusę paėmę. Jeigu ne supistas blenkas, nes jis ant tie kėrina enemy. Flešiui padariau aš? Ne, mane blenkas nužudė. Geriausias nužudėjas. Nice. Amazing, man. Good job. 3 headshots, nice. Thanks. Mid push. Nice. Good job. Yay, mano 10th skillas. Oh my god. Aš suočkai einu link triple double, nes pas mane asistai 5. Aš šiaip iš savo 10 kilų 6 ar 7 su avapu padariau. Tai. Dėl to, jeigu sakot, kam tu užteru savo paėmė, nes nu, sorry, aš daugiau su niekom nepašaudau toks jausmas. Hold mid someone. Oh, I told you guys hold mid someone. They pushed mid. Or squeaky, I don't know, but I died. Could be Vance blue, careful blue. We lost the bomb. Vance. Okay, one is squeaky, fuck.
Are you kidding me? Yeah, one guy pushed squeaky, nobody was holding it. Crazy. Oh, I was holding. Ar mes eko raundą, man atrodo, mes eko raundą tik prapisom. Tokį lemiamą svarbu eko raundą tik prapisom, nes taip ir nesupratau net, kas įvyko iki galo. Čia blankas, hebra, čia reikėjo vertinti, po kad čia blankas bus. Blankas nesveikas yra. Ta žaidėjas, jis vienas tik AB apgynė. Blankas vis dar gyvas. Aš savo namą statau visą, kurio neturiu. Ant blanko. Tiesiog crazy žaidėjas yra. Vents, nu? Kažkas Ventsus braukino, toks jausmas. Oh my god. Nice try. Tas blankas, jis koks face it level 10, man atrodo, jis nesveikas žaidėjas. Skaukerina vis vienas komandos, tokio mini situacijom, gynybiniam, kas darėsi, aš jo fanboys esu. Jeigu jis būtų profas ar kažkas tokio, aš... Mirunas sako, ne visiems sekas, reik mokėti pralaimėti. Aš visai pilnai nusteigęs pralaimėti, žinokit, hebra, čia crazy game'as. Aš sakau, aš žaviuos, kaip pirmoji vietoj žmogų žaidžia, jis nesveikas yra. Jokauja. Vėl blankas, insane pozicijai. Ačiū dievui, jisai degantis. Jokauji, what the fuck, jis net nušokt sugebėjo ir jo nenužudi. Are you kidding me? Jis net nušokt sugebėjo, čia turėjo būt mūsų fragas, nu. But I told you don't peek in mid, you got the entry, why you still peeking? Bro, it's not my problem, man. Yeah, I know, but what the fuck is that? Oh my god, turėjom šitą raundą imt. Ne, po šito praeito raundo man atrodo mūsų komanda tiesiog kaip koks, kaip Jenga. Subirėjo tiesiog, visi susipyko, visi persipyko GG. Kur op yra, šis flashas useless. Quad look. Quad one, yeah. Side A. Side going quad. Yeah, ZZ. Blankas vėl, labą vakarą. Blankas, minus 80 on quad. Bet čia blankas, kur jis... Dievas. Ir aišku, jisai padės finalinį kilą ir tašką šitam game'e. Profile private bahuriukas, kuris visose svarbiausiose žaidimo situacijose padės kertinius beveik momentus ir viską tiesiog. Fuck. Visi gavo dropus išskyrus mane. Nu va, kebra. Būtum suprima gavęs po šito. Galėjom laimėti, actually. Galėjom, bet čia pizda yra šitas game'as. Aš nebežaisiu cash'u, žinokit, šitoj serijoj Road to Global. Galiu tiek pasakyti, nebebus cash'u. Nes mane zaibal tiesiog. Cash'as, ten buvo irgi apačioj cash'as. Vien tik cash'as, nu kiek galima, nahui. Mano mėgstamiausių mapas tampa tiesiog didžiausių hate mapų. Aš bibidėjau, tikrai nebenoriu cash'o. Užpiso. Nu nieko. Jeigu man rimtai trūksta vieno vino iki suprimo, vat kas dabar...